Turime kitą pranešėją, tai yra Albertas Skurvydas. Jis atstovauja Vytauto didžiojo universitetą ir Vilniaus universitetą, yra judesių, sporto ir svetingumo mokslo profesorius. Domisi neuropedagogiką ir mokslo filosofiją, parašęs begalę mokslinių straipsnių virš 500. Man tai jisai toks yra kieta asmenybė, ta prasme, ir kaip sportininkas, ir tiesioginė, bet iš kitos pusės, kadangi atstovauti tam tikrą mokslinę kryptį arba tikėti tuo, ką darai, nepasiduoti, neplaukti su pasroviui, o išlikti ties kažkokiais skirtiniais dalykais, tai yra tikrai stipru. Ir matyt, tai yra tas žmogus, kuris apie kūną tikrai žino daug. Ir ne tik apie kūną, ir apie visą kitą lavinimą. Juk sportininkai pasiekia tuos limitus arba demonstruoja tuos limitus, fizinius limitus, žmogaus limitus. Tai sporto trenerių mokytojas iš didžiosios raidės tikrai turi ko pasidalinti. Tai kviečiu, Albertai, jums žodis. Sveiki. Girdit, viskas gerai su manim? Taip, girdim puikiai. Gerai, aš tuos įjungsiu savo. Skaidrė mano matosi. Matom. Sveiki, konferencijos dalyviai. Dėkingas galėdamas būti su jumis. Mano šios dienos kelios minutės apie ugdymo mokslo pasiekimus, apie populiariausius dalykus pasaulyje ir pats, kad tyrinėjau, ką rodo moksliniai tyrimai apie pedagogiką, apie mokymusi mokslą. Todėl mano pranešime daugiau bus įvairių straipsnių, įvairių grafikų, aš juos pakomentuosiu, kiek galima paprasčiau paaiškinsiu, kad būtų galima suprasti, kas tai yra, kas naujoji, arba kaip dabar mėgstama pasaulyje, kurias įvairios tinklai, pozityvioji pedagogika, o dar pridėsiu mokslas. Pradėsiu nuo vieno iš lyderių, pozityviosios psichologijos ir pedagogikos mokslininko, trumpu vieną išvadą, kuris tokį išvadą daug kas jau dabartiniu metu yra pateikę pilną tyrimų, kad laimingi vaikai, laimingi žmonės, laiminga, jeigu yra aplinka tinkama, mobilizuojanti, skatinanti. Tai yra ne tik tai suteikia žmogui gyvenime sėkmės, ne tik tai jie labiau bendrauja su kitais žmonėmis, bet jie yra visą gyvenimą yra sveikesni. Tai aš galiu patvirtinti daugybę mokslinių tyrimų. Na, pradėsiu dabar dar su viena skaidre. Dabar visi gyvenam mes COVID-19 atveju. Čia yra puikus Britų psichologų asociacijos parengta publikacija. Man ji patinka tuo, kad yra išreitinguotos veiklos. Šiekit čia nuo labiausiai pozityvios, kuris pakelia žmogui nuotaiką, net ir COVID-19 atveju, iki mažiausiai pozityvios, tai yra daugiau negatyvios. Kadangi aš esu sporto fiziologas, aš iš karto su malonumu pristatau, kad daugiausiai dopamino ir serotonino ir džiaugsmo ir mokykloje norint, kad vaikai pilnaverčiai ugdytųsi, tai pirmoji vietoje yra exercise, atlikti judesius. Antroji vietoje, žiūrėkit, pasivaikščiamai, kiek pozityvų, toliau yra, žiūrėkit, ketvirtoji vietoje hobi, socializacija. Iš karto pridėkim, kas mažiausiai pozityvo arba kas nuotaiką gadina, kas nieko neveikimas. Šiaip mąstymas, šiaip darymas, šiaip aktyvi veikla, jau yra milžiniškas pasiekimas mūsų smegenim. Na, o dabar pedagogikas, šiuolaikinis mokslas, taip vadinamas naujasis mokslas, integruoja ne vien tik tai pedagogiką, ką mes mokyklai mokom ir universitetuose yra rengiami mokytojai, bet būtinai psichologija ir naujas dalykas yra neuromokslo pasiekimus, kuo aš ypatingai domiuosi, kaip veikia smegenys ne tik tai valdydamos judesius, bet ir mokydamos judesius, ir ne tik judesius, ir be abejo įvairios informacinių mokslų pasiekimai.
vaiko mokymosi sėkmė, aš dabar jaučiau neuromoksliškai turiu pasakyti, matote, yra smegenis, mokymosi sėkmė labiausiai priklauso nuo priekinės smegenų dalies, nuo prefrontalinės žievės. Tai yra visa daugiausiai mokymosi sėkmė. Čia yra dėmesio koncentravimas ir veikla, ir emocijų valdymas. Prie naujo mokslo pasiekimo, neuromokslo pasiekimo, vienas iš įdomiausių pavyzdžių, pateiksiu tik pavyzdį, yra atrasti tokie taip vadinami atspindžio arba pamigdžiojimo arba veidrodiniai neuronai. Vaikučiai ir vaikai mokyklose daug dalykų išmoksta stebėdami mokytojus, stebėdami aplinką, tai yra mokosi iš aplinkos. Pamėgdžiodami, nes galvos smegenysi yra daug atspindžio neuronų, ką daro mama ir mokytojas, vaikas labai greitai pamėgdžioja. Bet ilgai mokymas iš stebėjimo, iš pamėgdžiojimo neturi tęstis, nes kai mes mokomės iš pamėgdžiojimo, tai dirba galvos smegenų čia tik pakaušio dalis ir visiškai nebedirba galvos smegenų priekinė dalis, kuri pati protingoji, logiškoji, tai yra samoningoji. Pamėgdžiojant, mes vaikystėje labai yra svarbu, bet kuo greičiau reikia prieit, kad mes pats viską atliktume, ne taip kaip beždžionė, kai pamatai bananą ir lėti, bet pats nusprendi, kodėl laimė, ar tau patinka. Tai labai yra svarbus dalykas sąmoningai pačiam kažką tai atlikti. Pats yra svarbiausias dalykas, o ne kaip parodo kitas, kaip reikia daryti. Tai galvos smegenys dirba šimtus kartų daugiau ir protingoja dalis, kai žmogus, vaikas, nepamėgdžiodamas, bet pats žaidžia. Blogas mokytojas yra tas, kuris liepia žaisti pagal taisyklės, o geras sukuria situaciją, kad vaikas pats gali žaisti. Na, dabar parodysiu elitinius mokslinės tyrimus, kodėl mūsų vaikučiai ilgai atsimena. Čia parodysiu remdamėsi mokslo, super mokslo, neuromokslo pasiekimais, kurie rodo, kad galvos smegenyse yra apie 100 milijardų neuronų, mokymosi, mąstymo neuronų, mūsų sėkmės neuronų. Ir naujausi tyrimai rodo, kad tų neuronų skaičius yra nuolat kentantis. Gali jų mažėti dėl streso, dėl patyčių mokyklose ir gali neuronų skaičius didėti, jeigu mokymas yra, kaip įdomus, prasmingas. Ir ypatingai įdomu, kad vienas neuronas kontaktuoja su 340 tūkstančių, o toks neuronas kitais neuronais. Tai kai mes mokomės, kad ir dabar, jeigu mokomės, jeigu mums kažkas tai patinka, mes prigaminam naujų kontaktų. Mūsų išmokimas yra nervinio tinklų sudarimas galvos smegenys. Taigi dabar parodau super mokslo atradimus mokymosi. Stresas vienareikšmiškai žlugdo ne tik tai vaikų, bet ir mūsų visų neuronus. Streso hormonas kortizolis, o streso tipinis pavyzdys mokyklos yra patyčios. Nereikia kiekvieną dieną tyčiatis, užtenka vieną kartą pasityčiati, kad vaiko atmintis atsimintų ir visados būtų padidintas kortizolių kiekis. Kas skatina mokymasis? Galvos smegenų plastiškumą, atsinaujinimą, judėjimas, kažko naujo sužinojimas, learning, ir žaidimas su įdomia aplinka, įdomios aplinkos tyrinėjimas. Labai svarbus yra mokymosi principas, neuromokslė labai yra aptarinėjimas, diskutuojamas, nenaudoji prarandim. Jeigu tu nulatos netreniruoji, va čia pažiūrėjau galvos smegenys į ketvirtos Brodmano laukelio ketvirto, kuris atsakingas už judesių valdymą, tai tas laukelis ir susitraukia. Jeigu tu nesitreniruoji loginių sprendimų, tai loginiai sprendimai užleidžia vietą emociniam sprendimam. Galvos smegenys, ką darai, tai vietoj jos daugiausiai neuronų ir susidaro. Dabar parodysiu anglų mokslininkų atliktus super tyrimus, kokios yra pagrindinės mokymosi sąlygos, geros sąlygos mokyklose. Pasiremiu puikia anglų mokslininkų parengta strategija, yra protinio potencialo kaupimo strategija nuo gimimo iki žilos senatvės. Parodysiu tik tai labai supaprastintai tris biologinius veiksnius, kurie įtakoja sėkmingą mokymąsi. Pilnavertis
miegas, pilna vertė mytyba, ypač vengiant įvairių saldumynų, cukrų, transriebalų ir be abejo fiziniai pratimai. Trys baziniai dalykai sukuria prielaidas smegenim daugiau išmokti, laimingiau išmokti, save geriau valdyti, tobulinti. O dabar prie kitų veiklų tik vieną paminėsiu, tai yra stresas, kuris žlugdo, pakartodamas, sakysiu, mūsų kognityvinius rezervus. Ir šitie mokslininkai, kur ta strategija labai populiariai pristatoma, pilna puikių tyrimų, rodo, kad yra penkios veiklos, kad kognityviniams ištekliams padėt aukti. Pirmoji veikla – būk nuolat aktyvus fiziškai, 2-3 kūno kultūros pamokas, ne per savaitę, bet per dieną sutrumpintos aktyvios turi būti, norint pastimuliuoti vaikų smegenų plastinius pokyčius. Būk visada žingeidus, smalsus, būk geranoriškas, šypsokis, tas pats liečia ir mokytojus, ir tėvus, ir mokyklos direktorius, ir vaikus, ir bendrauk. Štai tokie supaprastintai 6-5 pamatiniai stimulai yra smegenų geresniam išmokimui, kitaip tariant, aš čia neuromokslo terminais sakau. Fizinis aktyvumas patys naujausi moksliniai tyrimai rodo, gerina vaikų, ypatingai, va čia yra mėlynas, exercise, tikrai reikia jo žinot, kaip taikyti, kada taikyti, o ne taip paprastai, kad tik tai judėt, gerina ypatingai matematinius gebėjimus, ypatingai matematinius savęs valdymo gebėjimus, gerina ypatingai vykdomąją funkciją ir ypatingai gerai gerina dėmesio koncentravimą, atliekant tokius darbus, kaip gilias refleksijas rašant rašinėlius. Na dabar klausimas, elitiniai mokslininkai kiti klausė, ar emocijos reikalingos geram mokymuisi. Nutariau per trumpą laiko tarpą parodyti jums Nobelio premijos laureatą iš ekonomikos srities 2002 metais Danielą Kahnemaną, kuris parodė, kad šalia klasikinės mąstymo sistemos, tos logiškosios lėtos, kur mes mokomės matematikos uždavinius įvairius gramatikos veiksnius prest. Mūsų protui labai yra svarbu emocinės intelektas, kuris yra greitas, kurį labiausiai treniruoja įvairios žaidimai ir ypač fizinis aktyvumas. Mūsų logiškas protas, nedarykim klaidos, niekad neveiks gerai, jeigu nebus pastiprinta emociniu intelektu. Bet emocinės intelektas niekad negali užgoti logiško proto, nes tarp pasipils pilna gyvenime klaidų. Jie tarpusavį turi santykiauti, bet emocinis turi padėti logiškajam. Na, dabar kitą principą labai greitai pristatysiu, labai jau cituojama, labai jau daug mokslininkų tyrinėjimą, mokymus įvairovės gale. Pilna tyrimo rodo, kad vaikų smegenis, kaip ir šitų gyvūnėlių smegenis, čia parodysiu tyrimą, publikuotą labai elitiniam žurnale mokslo, Nature Neuroscience, 2 pelytės auga su vienu žaisliuku, 4 pelytės be žaisliuko ir 4 pelytės su įvairiai daug žaisliukų. Šitų pelyčių galvos smegenys per keletą savaičių žymiai daugiau neuroninių tinklų sudarė negu šitų ir šitų pelyčių. Mokymasi įvairovė optimali, ne kuo didesnė, tuo geriau, mokymasi įvairovė yra stimulas galvos smegenim tobulėti. Kognityviniam rezervui, puodui didesniam padaryti, nervinių tinklų skaičių sudarimui. Mokymosi didžiausias priešas yra monotonija, o didžiausias draugas mokymosi yra įvairovė. Na dabar trumpai kitus elitinius mokslininkus pristatau stresas ir mokymas. Čia vienas iš pasaulyje geriausių biomedicinos mokslininkų tyrėjų yra Makrevenas. Geriausiai, negalim sakyti, pasaulio žurnale New England Journal of Medicine publikavo daug straipsnių, bet viena iš labiausiai populiarų, kad stresas, kaip sakiau, patyčias, kaip įvairios nerimas, kaip nulatiniai neigimai, nulatiniai pertraukimai, nulatiniai baudimai, pirmiausiai slopina pačią protingiausią mūsų galvos smegenų dalį, plonina,
atrofuoja prefrontalinį žievę, kur čia vaikučios mokymosi sėkmės ir vaikučio gyvenimo sėkmės struktūros. Stresas žlugdo pirmiausiai tas struktūras. Vaikutis nebegali susikaupti, nebegali mokytis, nebegali savęs valdyti, nebegali valdyti emocijų, nes dar stresas stambina mūsų streso kūną, migdolinį kūną, kuris tampa ypatingai didelis ir mes labai jautriai tada į bet kokią mažą patyčią pradame reaguoti ir stresas plonina mūsų atminties struktūrą hipokampą. Taigi, jeigu mes nuolat stresuojam, jeigu iš mūsų pasityčioje, mes galvos smegenis paploninam, kur reikia mokytis ir padidinam, kur dar didesnis būna stresas. Elitiniai mokslininkai rodo įvairių technologijų, kaip reikia atsigauti po streso. Čia pristatau puikius mokslinius tyrimus. Dabras vienas iš elitinių. Ir raudona, tai yra per dieną, kai mes daug stresuojam, pilna yra nerimo, mokytojai, jeigu per daug spaudžia arba kažkas tai tyčiasi, vaikai didelius spaudimus iš tėvų gauna, tai reikia mažinti raudoną zoną. Ir reikia didinti žalią zoną. O žalią zoną, tai yra norint atgauti nerviniam ląstelėm, pirmiausiai, žiūrėkit, kas yra pilnavertė mityba, pratimai, vienareikšmiškai pilnavertis miegas, komunikavimas su draugais, su tėvais, išnekėjimas ir veikla kažkokį hobį. Ir dar, žiūrėkit, geltona, tai yra, yra norint, kad galvok, kad greičiau atsigauti, reikia turėti atlikti gerą stresą. Gerą stresą pavyzdys, pavyzdžiui, 15-20 minučių intensyviai pasportuoti arba 20 minučių padaryti pranešimą tokiu dideliu konferencijoje, kaip aš dabar darau. Tiesa, nematau daug žmonių, bet visien jaučiu tokį sveiką, gerą stresą. Mokymasi karalius, dabar bėgu aš nuo temos prie temos, nes laikas labai trumpas. Yra pagrįstas daugybė tyrimų, yra konstruktivizmas mokykloje. Kai du vaikai, trys vaikai, yra įrodyta, kad geriausiai mokytis grupėmis po keturis vaikus, konstruoja patys kažkokį tai žaidimą, sprendžia patys problemą, pagal kažkokias mokytojai pateiktas taisyklės, tai yra super geras dalykas. Jeigu mokytojas neparodo pavyzdžio, kaip reikia sukonstruoti, tai yra šaunuolis mokytojas. Jeigu mokytojas parodys pavyzdį, kaip reikia sukonstruoti pilaitę ir vaikam toliau lieps keturiems tą pilaitę konstruoti, vaikų smegenys labai mažai dirbs. Mokytojas turi iškentėti, nurodydamas namų darbus, neparodyti kokių pavyzdžių spręsti namų darbus, nes tada vaikam jokio nebebus stimulo patiems kurti ir kažką atrasti. Didžiausias mokslo pasiekimas mokymėse yra atpildo hormonas, dopaminas, džiaugsmo hormonas. Dopamino labiausiai išsiskiria tada, kada eini laikyti egzaminą, galvoji gauti 6 ir netikėtai spontaniškai gavai 10. Tai yra gavai daugiau negu planavai. Jeigu eini laikyti egzaminą ir galvoji gauti visados 10, esi optimistas. Bet gavosi 10, dopamino niekad nesiskirs. O jeigu gavosi dar 6, dopamino to džiaugsmo hormono bei išsiskirs tik tai kitą mėnesį. Taigi, protingi žaidimai ypatingai daug išskiria dopamino. Protingi vaikai visados niekad neužsikelia super didelių tikslų, nes jie niekad negaus didelio džiaugsmo. Žaidimai yra super didelis stimulas per dopaminą galvos smegenim patirti džiaugsmą. Vienas iš svarbiausių, įdomiausių, norėjau šitai konferencijai dar parodyti atradimų ir mokslininkų, kad pasirodo, kad vaikų ir saugusių žmonių smegenis didelį džiaugsmą patiria, atlikdamas didelį sunkų darbą iki galo. Pamoka, mokymasis nėra lengvas dalykas. Vienas iš svarbiausių mokykloje dalykų yra neišmokyti vaiką džiaugti ir tik tai džiaugtis, bet reikia išmokyti vaiką atlikti darbą iki galo. Yra išmokyti dirbti vienas iš svarbiausių dalykų. Vien džiaugtis, vien su džiaugsmu šiame sunkiam gyvenime irgi nieko nepadarysi. Tuo labiau, kad kai atlieki darbą iki galo, yra milžiniškas džiaugsmas yra pasiekimas. Na, o dabar motivacijos mokymosi karalius yra turbūt visi mokytojai žino, Ryanas, norint, kad vaikas mokytųsi gerai, jis turbūt autonomiškas, kad neliptų tėvai ir mokytojai per daug ant galvos, kad matytų, kad rezultatai gerėja, turi jaustis reikalingų savo draugam, tėvam ir kitiem, ir be abejo mokytojai turi pateikti kažkokių naujų, originalių informacijos šaltinių, nes, kaip minėjau, didžiausias mokymo
yra stabdys, yra monotonija, tai yra to paties dalyko mokymas. Na, dabar labiausiai mokymė yra cituojama vykdomoji funkcija, kurie galvoja smegenų priekyje yra ir manoma, kad nuo vykdomosios funkcijos sėkmės gero ištreniravimo priklauso viso vaiko gyvenimo, laimingo gyvenimo karjera. O vykdomoje funkcija sudaro tik trys komponentai. Nors neuromokslininkai nagrinėja be galo daug ilgai, o aš parodysiu trys pagrindinius. Ir labai paprastai, pirmas komponentas. Dėmesio koncentravimas yra pats svarbiausias dalykas, ką vaikai turi išmokti. Dėmesį koncentruoti nors 5, nors 10, nors 15 sekundžių yra super didelis pasiekimas. Vaikas, jeigu sugeba susikaupti, koncentruoti dėmesį ir įvairius ryšius, toliau pradėti sujungti su tuo, ką jis mokosi, tai yra super. Dėmesio koncentravimas yra trečdalis dalyko. Antras dalykas yra darbinė atmintis. Tai yra niekad pasyviai nereikia mokytis ir vis laikai koncentruoja dėmesį. Ir vykdomosios funkcijos geriausias pavyzdys diktanto rašymas. Pats prisimenu, trečioj, ketvirtoj klasėj, norėdamas gerai parašyti diktantą, įtempiau visas ausis, klausiausi kiekvieno mokytojo žodžio įtempiau dėmesį. Jeigu man draugas yra su ranka trukdė, tai aš stengiausi, kiek galima ir jo nebekreipti dėmesį, kad galėčiau koncentruoti, kur ilgoji nosinė, kur ilgoji raidė, kur trumpoji, ir stengiausi atsiminti, žiūrėkit, kaip darbinė atmintis, visus mokytojas du kartus pakartotų žodžius su garsais. Tai ir tipinis diktanto rašymas yra viens, du, ir dar lankstus, mąstymosi lankstumas, čia jau kita kalba, trečias. Pilna mokslinio įrodymo, kad čia yra žymiai svarbesnis indikatorius gyvenimo mokymosi sėkmėje, negu tas IQ arba kiti. Išmok koncentruok dėmesį ir sugebėk apjungti darbinę atmintį, prisiminti yra super svarbus dalykas. Dabar kokie yra pavojai, trumpai parodysim ir turėti pabaigą, kas slupina labiausiai vykdomąją funkciją. Ta pačia svarbiausia mūsų smegenų dalį. Vykdomoje funkcija labiausiai slopina greitų filmukų žiūrėjimas. Greitų filmukų žiūrėjimas tai yra didžiausias stresas mūsų galvos smegenų, pačiai protingai galvos smegenų žievei. Kai žiūrim gal greitus filmukus, žiūrėkit, va čia tai visas, mūsų vykdomoje funkcija visiškai sumažėja. Greitų filmukų, nes vaikai, aš toliau turėjau skaidrį, bet išmečiau, vaikai labiausiai mėgsta visus tos filmukus, kurie greiti yra. Ir greiti filmukai yra išreitinguoti, kurie labiausiai žlugdo galvos smegenys, jeigu mes per ilgai tos greitus žaidimus leidžiam, nes vaikas nebemoka koncentruoti 10-15 sekundžių arba 3 sekundės dėmesį. Na ir apibendrinimą pasakau paskutinę išvadą, kad remdamasi pozityviosios pedagogikos, psichologijos atradimais, tiesiog paprastą dalyką, kad jeigu vaikas mokosi iš įvairovės, jeigu jam patinka, gauna atpildą, atlieka pats, padaro klaidų, nes klaida yra gero mokymosi priežastis, o ne pasiekmė. Mokytojas jį pastimuliuoja, 5 kartus pastimuliuoja, 1 kartą galime ir nubausti. Yra tokia logika, tai stimuliuoja vaiko vienareikšmiškai darbinį atmintį, problemų sprendimą, judesių valdymo, kūno sveikatą, socialinius bendravimo įgūdžius ir vienareikšmiškai vaiko nuotaika gerėja, vaiko psichologinė savijauta gerėja. Vaikas yra ir protingesnis, ir sveikesnis, ir laimingesnis mokykloje ir visam gyvenime. Ačiū už dėmesį. Ačiū labai, Albertai, už tokią turiningą paskaitą, sakyčiau. Tikrai buvo labai platu. Iš auditorijos turim keletą klausimų. Vienas toksai klausimas, kaip mokytojus paskatinti būti kūrybiškesniems, taikyti mokymosi įvairovę. Aš tą klausimą praplėščiau, jeigu pasižiūrėti į mokyklą, tai kas vyksta mokykloje, iš tiesų daug pamokų yra monotoniškų arba jos vyksta labai panašių ritmų. Už suolo, kai mokytojas stovi prieš klasę, išskyrus galbūt ten technologijas ar dailės ar muzikos, kur šiek tiek veiklos pasikeičia, nu be abejo, fizinio lavinimo pamokos, kai vaikai aktyviau pajuda. Bet jeigu nežiūrėti tai, kas visai vyksta, kokia vat būtų ideali mokymosi
nežinau, rutina ar tos veiklos, jeigu nežiūrėti net, tiesiog pafantazuokime, kaip galėtų būti mokykloje, kad tu tą įvairovę iš tiesų padėtų labiausia mokytis, nu, išmokti daugiausia. Prisiminsiu save, vis laiką aš prisimenu, kaip mokiaus mokykloje, prisiminsiu, ką sako dabartiniu metu moksliniai tyrimai ir sakau tik vieną paprastą patarimą iš galimų daugybės, kiek yra. Paprastas patarimas. Mokytojas visados, norint, kad vaikų kūrybingumą stimuliuotų, vaikas, mokytojas neturi parodyti visų 100%, ką reikia daryti pavyzdį. Ar matematikos uždavinį spręsti, ar judesį valdyti, parodo 50%, o kitą 50% paieškok pats, kaip reikia įgyvendinti. Yra svarbiausias dalykas. Kartoju, didžiausia mokymosi klaida, kai mokytojas duoda namų darbus ir pats prisimenu, ir namų darbus sako, išspręsi 5 uždavinius, vat pagal tą pavyzdį, kas sprendė mokyklom. Tai yra tragedija kūryboj. Mokytojas turi duoti namų darbus šiek tiek kitokių tipų uždavinius, kad daugiau reikėtų vaikui pasukti galvą, kad pats. Jeigu mokytojas visą pavyzdį parodo, jokios kūrybos ir nebebus. Vaikas dirba veidrodinio, beždžioninio principu, pamėgdžiok.